Kaip sakos, tokia mašina nuo degalinės iki degalinės. Šita net negali iki degalinės nuvažiuoti. Ai, kai, ai, kai, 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 kai. Jūsų būčia filmuoti. Davai, nuomini. Anya. I don't want to be here anymore. Pull me out of this. Palauk, biškė, žinok, neskubėk, gyventi. Durnas, nešauk, susipjausi, čia. Nešauk. Oh my God. Talk to me. I knew we were gonna dance, but we danced so hard. Touch me. Holy shit. Talk to me.